Labas vakaras. Nuo 2002 metų buvęs Kauno Žalgirio komandos vyriausiųjų trenerių Antanas Sireika pasitraukė iš savo posto. Tris LKL čempionų vardus ir Baltijos lygos nugalėtojų titulą iškovoti padėjusio trenerio Antano Sireikos ir Gintaro Krapiko dueto vietą užims buvęs Žalgirio žaidėjas Latvis Ainaras Bagackis, kuriam rytoj sukaks 39. Jo asistentu bus Rimantas Grigas, iki šiol dirbęs su jaunais Žalgirio krepšininkais. Žalgirio vyriausiasis strategas Antanas Sireika kartu su savo padėjėju Gintaru Krapiku atsistatydina. Tokia naujiena sujudino Lietuvos krepšinio pasaulį. Kiek netikėtai jo vietą užims dar praėjusį sezoną Žalgiryje rungtyniavęs Latvis Ainaras Bagackis, šį sezoną vadovavęs Rygos Barons komandai. Antanas Sireika Žalgirį palieka po pralaimėtų visų Eurolygos top 16 rungtynių, bet triuškinamo pralaimėjimo prieš Lietuvos rytą praėjusį savaitgalį. Vyriausiasis Žalgirio treneris apie pasitraukimo galimybę jau buvo prakalbęs po paskutinio pralaimėjimo Pirėjo Olimpiakui. Tačiau klubo vadovybė trenerio paprašė pasilikti. Dabar Sireika sako manas, kad jo žingsnis padės išeiti iš krizės Žalgiriui. Aš galvoju, kad tai vienas iš būdų, kaip Žalgiriui išeiti iš krizės. Nemalonus dalykas, niekada gyvenime neteko. Ir jaučiuosi kaip vyras. Netlikęs kažko iki galo ir nėra maloni situacija, bet galvoju, kad toks sprendimas geriausias. Na, ar nebuvo atspaudžiamas atsistatydinti? Ne. Vienas komandos vadovų Gediminas Navikauskas sako, kad Bagackis tik šį sezoną pradėjęs trenerio karjerą pasirinktas neatsitiktinai. Įvertinti jo kaip trenerio organizaciniai gabumai, taip pat tai, kad Latvijai komanda yra gerai pažįstama. Žinojom, kaip jis komplektavo Barons komandą, nes pastoviai palaikė ryšį su mūsų generaliniu direktoriumi Ginu Rutkausku, konsultavosi, matėm jo didelį užsidėgimą tame darbe ir supratimą, dėl to ir pasirinkom. Ir jo labiau, kad tam pasirinkimui paskui pritarė Antanas Sireika, kad, sako, tai yra geras variantas, jis Ainarsą pažįsta. Nors komandos vadovai sako, kad Ainaras Bagackis treniruoti Žalgirio ateina nelaikinai, tačiau teigia, kad kol kas susitarta tik dėl 2 mėnesių laikotarpio. Iki šio sezono pabaigos Bagackis komandą pradeda treniruoti jau šį vakar. Naujasis Žalgirio vyriausiojo trenerio asistentas Rimantas Grigas sako, kad komandoje nelaukiama didelių permainų, tačiau tikimasi, kad kitiems Eurolygos, LKL ir BBL susitikimams pavyks gražinti žaidėjų kovinę dvasę. Nėra tik laiko, kad galėtum viską iš pagrindų keisti, bet visi tie keitimai, man atrodo, bus su atvykimu vyriausio trenerio ir jis turėtų šiandien pasirodyti vakare ir jis nuspręs, kokius reikės pakeitimus daryti, kuriuos mes paliksim, kas buvo pas ankstesnius trenerius. Šį rytą paskutinį kartą komandos treniruotėje pabuvęs Antanas Sireika teigia, kad artimiausi jo planai gerai pailsėti, o po to planuoti darbus su Lietuvos krepšinio rinktine.